Nu tai ku šiandien veiksim? Nežinau tikrai, bet galiu pamėginti šitą bajerį. Jezau, žiūrėkit. Nuo tokio aukščio nukritau ir viskas man gerai. Stebuklai visgi yra pasaulyje. Štai, išnaikinu visus, kurie čia vaikščioja po Diazų kiemą, kurmi kažkokie pašaliniai žmonės, aišku, ne šitie. Žodžiu, pašalinių jokių būti negali, kadangi aš turiu čia verslo, o verslininkai jokių negali turėti pašalinių įsikišimų. Phnom Penh, 86-ieji. Kas per nepatikimas kvailys tu esi? Kvailys! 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 Tomi! Kas, Ricardai? Šie idiotai visą laiką bando tave mat. Tai ir problema šito biznio. Ką tu manai čia darai? Šitie salai mane visiškai apvylė. Greitai, bet kuri mamai dirbti vėlis manys, kad gali pardavinėti marihuaną Vaisidiją. Kas toliau? Ha? Smirdanti mafija? Ta gangsta vėdelė yra žemės kvartovė. Bet Quintonas čia, Quintonai! Jis nuskraidins tave iš tos zonos. Išnaikinkit juos! Ką tu manai tu darai? Ką tu čia darai? Ei, aš pasiklausinėjau. Ir kai vaizdu, kad Diazas sugadino mūsų sandėrį ir nudėjo mano brolį. Jis nužudys ir tave. Aš galiu paimti Diazą. Ne, klausyk manęs. Aš susidarysiu su Diazu. Jis pradeda mani pasitikėti. Nu ką? Skraidinom šitą mėšlą ir pradėsim žudynės. Vienas dalykas kelia rūpestį. Kas dėl Quintono? Nežinau, man visada patiko. Quintonas Vince. Vince'as? To vardas Lensas Vince'as? Ei, man jau užteko tavo mokykloj. Lensas Vince'as, vargšas niekšas. Kur pavėliu mes iš visų skrendo? Rono Islandas. Tu kada nors šaudės vieną tokių užsraigtuko? Ne, bet pasipraktikuosiu pakeliui. Motherfuckeriai! O čia tai misija! Rembusai šiek tiek. Gerai, mes beveik ten. Orą kartų praskrisiu. Taigi žudai kuo daugiau kiek gali. Tada tai nutupdysiu ir tu būsiu pakeliui. Sušiktas M60, blemba. O čia tai ginklas, pagaliau. Kur jau ne kokie ten šūdini uzi ir panašiai. Va, čia tai jobas. Nu, dabar tai pradedam žudynės. Oliu, tai karo zona. Pažudyk porą šaulių. Čia aptu lensai, vensai, densai, sušiktas asilas, skaitys. Rėkoje čia juoda šiknis man. Greičiau tik pilotuok. Ne, nėra į ką šaudyti. Va, gerai, kokia praktika. Nuostabu, kiek taikinių. Super. To ir laukiau visą savo gyvenimą. Vien šitos misijos laukiau visą savo sušiktą gyvenimą. Visą asybę prakeiktą. Kas čia per gaidžiai atmačiuoja dar asvai? Mūs čia šaudo žmogau! Jo, tai kas, kad mes gaunam? O kiek gauna, tu pasižiūrėk, kiek gauna? Turim jau čia visi negyvi, o tas dar skraidina asalas. O dar čia, dar čia moliai stovi keli. Kažkokiai čia aikšteliai, krepšinio ar teniso, vienai čia žino. Koks skirtumas, išnaikinam visus kaip parazitus. Kadangi jie tokie ir yra. Nu, išsigimėliai, dar bus norinčių. Ne, jo, Lensai, skraidyk iš čia povelnių Quintonai, tu asilė. Savo debilišką pravardį. Šičia dar vienas nei nepastebėjo, blendo, va, kada už šiekybą. Turime tokie mikroskopiniai, jie čia, kad nežinau. Šitą dalyką nepiko sutvarkyti, žudyk juos! Lensas, kurmi jau rėkoje, babkis svarbiausia, tai sutvarkyti šitą helikopterį nekainuoja, kainuoja labai daug. O man nusišit, kur vis tiek čia tavo daiktas, ne mano. Koks skirtumas? Naikinam visus! Na, o muzika tai tiesiog nuostabi. Tu mano teritorijoje šikniau, tau galas. Ką čia rodai šios perspektyvos kamerą? Gerai, viskas priklauso nuo tavęs. Sėkmės, broli. Nu, mes greičiau asilę. Ar čia aš pats turiu nušokti? Šokai, jį. Astora šiknis priklyjavo mane iš čia prie to kurmi. Sraigtasparnio sušiktos kojelis. Nu ką, viskas, dabar aš infiltruosiu šitą dvarą kažkokį čia aprašinėtą visokiai šūdais išpašytą grafitį ir išnaikinsiu tuo pačiu metu visus viduj, kas čia bando man drįsta pasipriešinti. Žinau, kad šita misija
tipo, skaitomas viena sunkesnių, bet nevelnio, pamatysite, kaip aš čia praošiu prie visus. Galbūt ir nepraošiu, bet vis tiek, bet kažką padarysiu gerą, o tai yra, bandysiu išgyventi šiandien nuo šitų išsigimėlių. Nors šiandien nereik bandyti, žiūrėkit, kaip gerai sekas, viskas jau paėmė tą. Ar čia jau lensas atskrenda, viskas jau taip negi taip paprasta buvo. Jo, maniga, lėpti į vidų. O taip, nežinau kaip įlipau, turbūt užsišoka ant kojelės ir įlipau kaip Samas Fisheris, blembo. Viskas, tai čia ta misija buvo, eik tu šit, aš kiek atsimenu ilgesnė buvo. Velniop, gerai, ką tu čia darai, jeigu ir taip Adara buvo? Ai, Averio misija yra, bet velniop, aš gi arti Diazo esu, nežinau ar jinai pranyks, jeigu vykdysiu šitą, bet velniop, varau. The fastest boat. BAM! Dabar netokie savim patenkinti, a? Hehehehehe. Ei, kur tu mojuoji tą daiktą? Daugiau jokių balandžių šūtų ant man mašinus, ei, Tomi! Turbūt ne. Poliu, tu teisus. Dabar klausyk, žinai, kas greičiausia, kad ir savininkas rytinė pakrantė? Nepagalvos, ne. Aš! Ir noriu, kad jis toks ir liktų. Kiekvienas kontrabandininkas iš šį karakas atur vieną svajonę. Greitesnis kateris. Gandai sklenda, katerų gamykla ką tik užbaigė vieną tokį laivą gaminti kažkokiam kostarikiečiui pimpakalviui. Ir Tomi, aš noriu to katerio. A, maniau, kad ten užšuoviau. Iš kur jūs atskridot? Balandžiai, bum! Balandžiai grįžo. Ja, kai minėjau praeitam epizode, nebereikau, sakiau, kad jis psichopatas, nes taip palandžių ir yra. Patys matot, kad asilas iš Winchesterio šaudavo balandžius, blemba. Nu tai ką jis ten pataikys visų pirma, o antro kurmi, ko čia tuos balandžius šaudyti, vis tiek jų visada bus dar. Kuo labiau šaudysi, tuo labiau ir skris jie. Gerai, ne, nežinau dabar į kurią pusę reikia važiuoti, turbūt ne į tą pusę važiuoji. Neatsimam, aš kur čia konkrečiai daryti, nes tik šitą žaidimą apskritai šią amžius ir nežaidęs jo. Bet manau, kad rasiu vis tiek savo kelią, nebent nebus dar vieno tilto iš čia į ten, kur reikia varyti, arba jo nereikės. Tada jo. Nu, lyg ir gera kryptim važiuoju, tikėkimės, kad nepaklysi kurus. Balandžius šaudo, kur mei grynas įsigimėlis toras, taigi jisai nori greičiausio laivo. Katerio tiksliau, kadangi kateris greičiausias, tai yra kiekvieno narkotikų priekeivio svajonė greičiausiai, kadangi vis tiek pagrindas eina iš salų plukdinami ten visokie narkotikai, kokainas ir panašiai. Va toks mėšlas. Jeigu žaidė esat kas nors Scarface The World is Your žaidimo, kurį ne pirmą atmeniu, tai ten reikia užsiminėti tuo verslu, reikia pačiam plaukti su kateriais. Ir visokių jūrų piratų saugotis, nes ten jie gali, žodžiu, pradeda žiauriai, užsirauna ten ir neįmanoma veik paveikti nuo jų. Nu, šis man nelabai patinka bičiukas, taigi aš juo turiu pasirūpinti, dabar šis, ali, lopa jie, nu nieko nedaro visai, ne, nesipriešinti. Na, ką tu čia padarysi dabar su šituo šūdinu ginklu? Ginklas nešūdina, šūdinesnis tu. Šis jau taiklesnis, tipo. Šūda čia, svarbiausia tik prie jų neiti ir viskas. Gerai, find the switch to lower the boat. Taip, ras kažkokį jungiklį, kuris nužemins katerį ir galėsim plaukti jo. Ja, aišku, man nepatinka labai plaukti kateriais šiame žaidime, nes labai sunku manevruoti. Šitie irgi dar čia pavojų kelia gaidžiai, iššaudyti visus, kur su plaktukais atvaro uždaužyti, kur mei jau čia, tai nežinau, toks žemas lygis, kad vėl neįsivaizduoju. Gal nužeminau šitą katerį, galiu dabar lipti į jį. Misijos gan... Oi, tu velniop, negi mirsiu dabar, labai tikėtina. 10 gyvybių tik turiu. Ir dar čia jų ateina, eikit jūs šik pirmus, šik, visi vienodi, kas svarbiausia, šiek klonų kažkur turi laboratoriją, ne, neabejoju. Kilintą kartą sakau tai, bet taip žaidimuose jau atrodo, kad taip yra. Gerai, nesimu aš tų čia ginklų, man šitas daug geresnis ir viskas, plaukiam dabar į jo dvarą. Jazo, tik aišku, net ir tai padaryti bus sušiktas skausmas šiknoj.
kadangi čia jie nusamdyti tie gaidžiai visokieti tikliokų, ką aš jau kalbu, pareigūnai, va, tos rekastronės, skraido ar kitas kažkas, aišku, tai nei iš tolo nėra taip sunku kaip ar Scarface žaidimą, nei iš tolo, nes ten taip lemba, kai sraigtasparnis skrenda, tai eik tu šiuk nepabėgsi, kaip jūs nekinote, tau katerį pizdier. Gerai, 4 štukos, ai, ačiū, taip, praradau 90 gyvybų, kažin kas vertingiau, ar tie pinigai ir mano gyvybės. Na, gyvybių visada galima gauti, tik klausimas, kur gauti, nes šiek pamenu šitam dvare misijoje būna, o dabar nematau nieko šia. Turbūt tik misija ir yra tos gyvybės čia paliktos. Arba kai tu užsiimi šitą dvarą. Nu, kažkas skambina. Eik, tu šiuk vos nemiriau. Hū, gerai atsiliepiam. Tomi, čia aš pulkininkas Kortezas. Klausyk, senjorė. Tikiu, kad žmogus, kuris gali padaryti dalykus. Tad prašau, padėk man. Gali rasti mane ant jachtos. Nu ką, Kortezui dabar dar reik pagalbos. Nu, tai jau čia viskas. Renkasi pamažu nacionalinė gvardija. Ir, aišku, neišsiversiu šisui. Vienu bičiuku reikės vykdyti net 3 misijas. Taigi, kadangi man taip reikia žudbūt gyvybių, tai aš galbūt tuo pačiu metu paieškosiu jų. Arba tiesiog nuvarysiu išsisaugot žaidimo, nes jeigu, neduok dieve, jeigu pralaimėsiu misiją arba pagausiu kokie mentai, tie net dar labiau neduok dieve, tai žodžiu, viską prarasi, visus ginklus ir net pinigų dar. Žodžiu. Tai va, toks gyvenimas jau, vaisičio pasaulyje. Ir vėl gera muzika groja, pas mane visą laiką gera muzika groja, nes tokia tik ir susikėlės, MP3. Aišku, kai kam gali nepatikti tokia sunki muzika, tad reikėtų galbūt padedikuoti jiems ir paskirti šitą pusę epizodo, nu gal ne pusę, gal bent kažkiek ir paklausyti šitos ramesnės muzikos. Kuri tuo pačiu yra ir labiau licenzijuota, taigi jeigu mane YouTube čia prigaus mane, užmes copyrightą kokį, tai nelabai bus man, nelabai patiks. Bet velnio, viskas, kaip ir sakau, vis tiek gyvenimas yra iššūkis, gyvenime pilna bėdų ir vis tiek be jų neįsiversi, kaip. Nu ką, tai turbūt tas pasmėšlas ir toliau groja. Zin, kad pamiegojau čia 6 valandas, vis tiek ta pati daina groja, nebent čia apėjau ratu 6 kartus tos radio ir vėl sustojom šitos pačios dainos. Ei, žinot, ką turiu omeny. Gerai, taigi, kadangi išsisago žaidimą ir arčiau manęs yra kitos misijos, tad varau prie pačios artimiausios, kur yra A. Jisai dar reikėtų pavažiuoti. Averis, tas suskrybėlė ir rūsės gaidžiukas, tai štai čia jau, kaip ir po ranka gavosi. Nu, tai ką? Ubagiai vaikštų visokie, dar sulai didesni varo, bet jau ir fizika čia šitam žaidime, tai verta aplodismentų. 10 balų. Atsitrenkė automobilį ir skrenda mylę. Kaip taip įmanoma, tai mano irgi turėtų nuskris kažkiek. To be hit. Na, nenuostabu ir vėl atvaro tuščias limuzinas. Tomi, čia Donaldas Lovas. Donaldai, čia Tomis Persebis. Naujausias čia atvykė šaulys. Jo, Donaldai, tai tiesiog aš jau ir klausy, galbūt kažką šmoksi. Dabar, niekas nežemina nekilnojimo turto kainų greičiau negu senomatiškas gaujų karas. Skyrus galbūt kokia nors nelaimė, kaip kas nors biblinis maras ar kažkas, kad to šiuo atveju būtų biški per daug. Ar tu rašaisi tai išsigimė lyg keturakį? Taigi, nesame haitiečių gaus vadas mirė. Atrodo, kubiečiai tai padarė. Niekas neįsitikinęs, bet padarykim, kad būtų įsitikinę. Tu apsirenk kaip kubiečių hombre. Nuvaryk ten ir sugadink ir suvauk tas laidotų. Sumašyk viską. Ir tada neaukišti. Ar tu užsirašai tai, Donaldai? Ne tai turėtų mesti kojotą į viščiuko narvą, a? O tada mes įsiką silošim ir žiūrėsim, kaip retas kainos. Nu ką, šitą misiją greičiausiai primins pradžią Hitman Code Name 47 žaidimo, kur reikia sukelti karą tarp dviejų gaujų, tai čia tarp kubiečių ir turbūt ir tuo haitiečių. Nespėjau perskaityti, bet zin, pamatysim laikui bėgį. Reikia man apsirengti kubiečių ir tada galėsiu pasirūpinti, kad čia įvyktų karas ir žodžiu, tas karas, kokia jo prasmė, tai tokia, kad jinai smarkiai turėtų nužeminti nekilnojamo turto, tam žodžiu, kainas, nu to viso. Ten, kur nori pirkti averį, žodžiu, tos nuosavybės, tai nužemins kainas, tipo, ir jisai galės jam bus daug priimtiniau ir daug patogiau viską daryti, žodžiu.
Ir aš... Nu, greičiau, kas čia dabar? Nu ir ką, varam apsirengti, kubiečio. O taip, dabar jaučiuosi kaip Scarface'as Tonis Montana su raiščiu, kur per filmą irgi, kai jisai žaidė krepšinį su savo draugu, tai jisai raištį buvo užsidėjęs, apsirišęs ant galvos. Kaip tikras kubietis. Tai jų simbolis netgi, nors atrodo kaip Japonas kažkoks kamikazė. O, va čia tai rajonas, blemba, Little Haiti. Va čia tai kurmi... Geriau čia nepapult, nes čia kurmi vis apsirūkę žolės ir vūdų visokią magiją ir kietie mėšlai. Tipo, net galima įsteregų čia, nes aš matęs ten video, yra kažkokie tipo... Kas čia? What the fuck? Kas per mėšlas? Na, bela, reik paskaityti briefą, nes nenoriu aš susimaut. Excellent, they've spotted you. Take out the Haiti gang Lord Romero's funeral parlor. Kažkokį gaidį reik nudėt. O taip, nu gerai. Taigi jeigu jie o mane pamatėte, aš taip ir padarysiu. Tikiuosi nieks nesupyks, jeigu aš pašaudysiu porą taikinukų, skaitant šitą, kuris manęs vos neportriškė. Kaip jis bėga, kurmi, kaip koks nesveikas. Nu, sprogdinam tą automobilį, jį prašė mane nudėt kažkokį ten. Kažkokį asilą, kuris ten turbūt ir yra. Su ta raudykliuke virš jo galvos, taigi. Nušovam ir dabar reikia dinkti tiesiog iš mažo haičio. Ar padarys, sėdam į savo super greitą automobilį, patreškiam dar kažkokį kaklaištinį asilą. Varam savo ramiai. Kaip ir prida. Nu, greičiau važiuoti šito prakeikto rajono, kur čia jisai baigėsi. Dar turbūt greitai nesibaigs, nors vadinas mažasis Haitis, bet dažniausiai pavadinimas būna klaidingas. Kurmi padangos, asalai, gaidžiai, šūdas, gerai, kad iššoku. Gerai, gerai, viskas ok, viskas kontroliuoja. Dabar reikia rasti automobilį, kurio nebus. Aišku, va, jau mento automobilis. Nu, super, tiesiog. Neimsiu, nes gali būti, kad mane... Yeah. Labai gerai supakuos. Va, čia sypinė asilė. Nesupakuosi. Va, štai dabar tai tikrai nesupakuosi. Tada aš šitą nušausiu, kad manis žodžiu sumažinčiau riziką. Tai gal važiuoju savo ramiai dabar beveik ramiai, nors tu žvaigždės, taigi dabar jau netaip ramiai. Šiaip galėčiau į pen spray tiesiog nuvaryti ir būtų rami galva. Nu, dar čia tas mažasis aitis nesibaigė. Viso, pagaliau, 2500. Super, super. Neblogai visą pinigų dar šį kartą, nes misija buvo pakankamai lengva. Ir štai gyvybės, kurios galiu pasimti. Scarface'inis, aš dabar pasiliksiu šitą aprangą, nes jis labai gera. Velnės, kad radijos nėra, su šiek tiek policininkai neklauso jie. Tik užsiėmė savo spurgų valgymų ir... kavos gėrimu ar arbatą, ar ką jie ten geria kavą, taip, kava ir spurgas, jų svajonė. Gerai, driftinam čia biškį, nors ką čia, driftu nepavadinsi, bet vis tiek. Šį kartą užvažiuosiu laiptas, kadangi aš toks naglas esu. Nu, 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 kas dabar skambino? Hey, Leo, turiu tau darbo. Tai ne Leo. Hei, jeigu Leo sužinos, kad turėjo telefoną, jis nenudės. Galbūt Leo jau negyvas. Galbūt nužydžiau Leo ir paėmavo telefoną. Pagalvo apie tą asilę. Tu didėjai Leo? Turbūt turi didelis kiaušus. Nori dirbti man? Sirgi mano tėvo kavinė mažoje Havanoje. Ir mes pasikalbėsim vyras į vyrą. Vyras į vyrą pagalbėsim mane? Kažkoks kubietis paskambino, tipo. Gerai, jis man duos darbo. Supply and demand. Išsistum, plasmasinis mėžlė! Tu darai tai man? Kas tu mano esi, tu plasmasinio šūdo gabalėlį? Eikšit! Jis suvalgė mano mėgstamiausią Alkūro filmą, jis mirė. O ką man daryt? Jis tikriausiai neįkištas. Ką? Tomėjau, nesvarbu. Galiu nusipirkti 100 daugiau. Dabar Tomi. Kiekvieną mėnesį savo darbės atplaukė į Vice City ir prisišvartuoja savo jachtą. Spartuoda krovinį pirmam laivui. Noriu, kad tu paimtum greitą į katerį ir visus šudagalvius apdėtum. Tada plukdai krovinį čia. Gerai? Ir iš kur jis tiek pinigų gavo, iš kur jis tiek galios gavo, iš kur jis
neįsivaizduoja, nesuvokiama protu sveiku, nu kur mi krapšto ten savo daiktą ir kitą šūdą malą net neįkišęs, kur mi... Žodžiu, kaip žiauriu. O! Lensas! Leskas spės. Pamatėk, kad man reikia antolo sargo. Aš tik sakau, kad tau reikia mane įsileis, mano žmogami. Gali mane šerti visu tuo vienišo kietuolio mėšlu. Bet žinau, kad vieną dieną aš gelbėsi to subinę, o tu turbūt mane pabučiuosi. Be protis. Oh yeah! Turim varžovų! Nu ką, Saliansų misijos smagios. Taigi įdomi, mes žinom, kad Jėzus sugadino mūsų sandėlį. Bet ko mes maliau čia dirbom lakstum daugiau? Kuo daugiau dabar išmoksim, tuo mažiau turėsim išmokti ir užimsim šitą miestą. Man patinka tau stilius, žmogau. Labai šviežias. Real fresh, motherfucker. Lensas mano užnugaris. Galėsim pašaudyti biškį į taikinukų. Tiksliau, jis šaudys, o aš vairuosiu. Kadangi aš kai visada vairuoju, nes tai nebūtų Grand Theft Auto, jeigu negaučiau vairuoti. Ir kurgi aš čia nuvažiavau dabar, nuplaukiau tiksliau. Kažkokį mėšlyną. Tai čia tipo tas greičiausias kateris, su kuriuo plaukiau praeitą misiją. Netoks jis jau ir greitas, galiu pasakyti, iš karto jis jau katerį apdėtų jį tikrai. Bet zim, nekalbėkim apie tai ir įsirežėm. Saugokis, iš visur plaukia. Prigavau. Plauk pas Dėzą kuo greičiau kiek gali. Eis! Eis! Miegok su žuvim! Miegokit su žuvim! Taip! Jau visai buvo pamiršęs, kad šitą misiją gaunam ir šaudyt. Taip! Nuostabu, kas gali būti geriau, ogi nieko. Gali būti geriau tik tais... Niekas, taip, nebent šaudimas į lensą. What the fuck? Mirė, eik tave, ne, nu žiauriu. Fuck! Ant tos prieplaukos yra šaulių! Prisižaidžiau pirmai biškį. O, štai ir mūsų gunmenai. Tipo, vadinamieji. Šūdas iš jų čia turime nieko, jie nemoka šaudyti, tipo šauliai. Šūdas. O, ba, va čia tai geras buvo. Jį nereikėjo susprogdint. Dar kybo ore, eik tai šik. Bet čia tai misija ant bangiukių, smagu, tašką, tyšką, vanduo ant snukio, ant kameros, ar kad ir kas čia buvo. Ar kad ir kas čia yra. Daugiau bėdos prieky, nori paragaut šitų? Kur jau jums bėdos, nejuokaukit, čia šūdo krūvai. Nepavadinčiau bėdomo šių. Kurmi juok darėj, stovim vietos, ne nieko nedaro. Kurmi jau lensą nušaut pavojingiau, negu juos jų nešaut. Ai, viskas persimato, vanduo keurai persimato. Kad toks švarus visur vanduo būtų, tai nežinau, kur čia tai magija. Geras šaudimas, mano draugai. Tu tikras, tinkamas klasės alunatikas. Na, ačiū tau. Pasimatysim, Tomi. Gerai, panas lensai, vensai, densai. Nuplaukiai kurmi kaip debilas. Jo, čia tai kirmi, dėl tokių misijų, tai nežinau. Ne dėl pinigų netgi žaidžiu tokias misijas. Šiaip, smagu tiesiog. Prisižiūri tokio mėšlo, kad smagu. Paskui galima ramiai miegot. Nu ką, viso, dar liko vandens man kameros lašelių. Kirmi, čia pirmą kartą turbūt matau tokį atvejį. Tai ką, dar gaila, kad čia dar ne mano tvaras, bet tuo jau viskas apsivers aukštyn. Kojom ir... O, kas čia atsitiko dabar per velnevą. Gerai, galim važiuoti savo. Išsisaugot žaidimo greičiausiai, nors dar norėčiau vieną misiją įvykdyti, bet jau viskas, dėjau, laikas baigys. Nes nenoriu, kad trūktų šitas epizodas pusvalandį. Ir mažiau kažkiek, nu pusę pusvalandžio. Fuk, aš išmėgau 25 minutės yra per arties. Nors dar nėra turbūt 25 minučių, bet vis tiek, jau kažkas tokio, taigi. Dėkuoju visiems, kad ir vėl žiūrėjote. Vaisi čia epizodai buvo žiauriai, nerealiai smagus su jumis ir kartu su šituo žaidimu. Tikiuosi, jeigu jums... Fū, ką aš išneku. Tiesiog laikinkite šitą epizodą, jeigu jums tikrai patiko, spauskite patinka. Paskui prenumeruokite, jeigu to dar nesate padarę gyvenime, nes prenumeruoti galima tik tais vieną kartą. Nebent, aišku, jūs spausite unsubscribe, tada ir vėl spausite subscribe ir tada dar kas žodžiu. Ir dar būtinai parašykite komentarą. Jeigu neparašysite komentarą, prisiekiu, rasiu jūs ir nužudysiu, blem. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote ir iki. Ir vėl skambina, nu kas ko nori? Jau, Tomi, čia Lensas. Jo. O, smagu girdėti šitas Lensai. Nagi, žmogu, atvės. Aš dabar reikaluose, ko tu nori? Nieko.
Tiesiog pasakyti, kad žinai. Žiūrėk, Tomi. Mes galim tai padaryti, tu ir aš, jokių problemų. Žinai, ką aš turiu omeny? Mes tai turėsim padaryti. Nes kitaip mes būsim mirę, Lensui. Mes dabar per daug įsikišę. Dėkui už skambutį. Pasikalbėsiu vėliau. Kadangi Diezas pasidarė toks nekontroliuojamas, tiksliau, jis visą laiką buvo toks nekontroliuojamas. Šiknius storas keulė, kuriuo negalima nei velnio pasitikėti, taigi reikia veikti. Reikia kažką daryti, jeigu neveiksime, bus labai blogai. Ir gali būti, kad mes netgi mes patys mirsime. Taigi, viskas, dabar jau tikrai baigiu epizodą ir iki.